Sveiki, bičiuliai. Dar viena karantino diena. Dvi savaitę šį kartą. Ir tokiai žiemai gražiai, kodėlgi vėlgi neišėjusi mūsų miesto parką. Vaikštinėjau įprastai Baltalšos parką. Šiaulių miestas. Ir gera tikrai tokių oro. Prasieiti, prasigvėpuoti. Temperatūra nedidelė, minus 12. Einu jau, žinomais takeliais, pramintais takeliais, pravažiuotais netgi takeliais. Vasarą čia visą laiką važiuoju su dviratuku prasivažinėti. Visiškai šalia šios Salduvės, piliakalnio, Žuvininkų piliakalnio. Ir prastai leidžiame Lazy days. Quarantine lazy days. Tai va, siūlau ir jums išlysti iš namų. Jeigu tai to dar nedarėte, nebijokite. Pirmas kartas gal buš nekoks. Bet siūlau apsirengti patogiai, šiltai ir viskas įmanoma. Taigi, likite sveiki ir nesirkite.